Ar žinote, kaip apsaugoti savo dizainą? Kurioje valstybėje norite jį apsaugoti? Kokio gaminio dizainą norite registruoti? Sveiki, noriu registruoti savo dizainą. Ką turėčiau žinoti? Norimas apsaugoti dizainas turi būti naujas ir turėti individualių savybių. Ar jūsų dizainas naujas, galite pasitikrinti nacionalinėje dizaino duomenų bazėje arba DesignView duomenų bazėje, kurioje galite rasti anksčiau užregistruotus ir paskelbtus nacionalinius, bendrijos ir tarptautinius dizainus. Turite žinoti, kad anksčiau paduoto dizaino pagrindu gali būti ginčijamas jūsų dizaino naujumas ar individualios savybės. Atminkite, jūsų dizaino apsauga galioja tik toje valstybėje ar regione, kuriame jis yra įregistruotas. Ką turėčiau daryti toliau? Yra neregistruoto dizaino teisė ir registruoto dizaino teisė. Bendrijos dizaino reglamentas numato neregistruoto dizaino apsaugą, kuri apsaugo jūsų dizainą tik nuo kopijavimo. Ši apsauga galioja 3 metus nuo dizaino pirmojo atskleidimo ES datos. Kad galėtumėte įrodyti savo teises, turite išsaugoti dokumentus įrodančius dizaino atskleidimą. Įsitikinkite, kad visuose dokumentuose yra nurodyta data. Jei norite įregistruoti savo dizainą, turite užpildyti paraišką. Tai galite padaryti elektroniniu būdu arba atsispausdinę paraiškos formą, kurią galite rasti mūsų svetainėje. Paraiškoje gali būti prašoma įregistruoti ne daugiau kaip 100 to paties gaminio dizaino pavyzdžių. Gaminys, išskyrus ornamentiką, kurio dizaino pavyzdžius prašoma įregistruoti paraiškoje, turi priklausyti vienai Locarno klasifikacijos klasiai. Kokia informacija turi būti pateikta paraiškoje? Paraiškoje turi būti pareiškėjo vardas, adresas, kontaktiniai duomenys, gaminio pavadinimas, Locarno klasifikacijos klasė ir poklasis, dizaino vaizdas pateiktas fotografija ar grafiniu vaizdu neutraliame fone be papildomų elementų. Vaizdas turi būti tokios kokybės, kad būtų galima išskirti visas dizaino detalės. Kieno vardu, savo ar įmonės, galiu paduoti paraišką? Paraišką galime paduoti tiek savo, tiek įmonės vardu. Svarbu žinoti, kad dizainas bus įregistruotas pareiškėjo vardu. Ar privalau turėti atstovą? Paduodant paraišką, turėti atstovą nėra privaloma. Jei rinksitės atstovą, siūlome rinktis iš patentinių patikėtinių sąrašo. Atstovas turi būti kvalifikuotas specialistas pagal nacionalinius įstatymus turintis teisę atstovauti pareiškėjui dizaino klausimais. Valstybinis patentų biuras negali rekomenduoti konkretaus atstovo. Kur galima rasti klasę, kuriai priskiriamas dizaino gaminys? Norėdami priskirti gaminį tam tikrai Locarno klasifikacijos klasiai, paieškai galite naudoti Locarno klasifikaciją arba Design Class duomenų bazę. Kiek laiko galioja apsauga? Maksimalus dizaino registracijos galiojimo terminas 25 metai. Pradinis dizaino registracijos galiojimo terminas yra 5 metai nuo paraiškos padavimo datos. Galiojimas gali būti pratęstas dar 4 kartus, kas 5 metus neviršijant bendro 25 metų laikotarpio. Kiek laiko užtrunka įregistruoti dizainą? Padavus paraišką yra atliekama jos ekspertizė. Dizaino įstatymas numato, kad dizainas gali būti įregistruotas ir paskelbtas oficialiame valstybinio patentų biuro biuletenyje ne anksčiau kaip po 6 mėnesių nuo paraiškos padavimo datos. Tačiau, paduodami paraišką galite nurodyti, kad dizainas gali būti paskelbtas dar nepraėjus šiam terminui arba galite prašyti atidėti paskelbimą iki 30 mėnesių nuo paraiškos padavimo datos. Tai leidžia dizaino savininkui pasirengti dizaino gamybai, išsaugant dizaino slaptumą. Įregistruotas dizainas yra saugomas nuo paraiškos padavimo datos. Registravimo procedūra pailgėja, jei reikia patikslinti paraiškos duomenis ar atlikti pakeitimus. Kiek visa tai kainuoja? Dizaino įregistravimą sudaro 2 mokesčiai – paraiškos padavimo mokestis bei įregistravimo, paskelbimo ir liudijimo išdavimo mokestis. Paraiškos padavimo mokestis priklauso nuo dizaino pavyzdžių skaičiaus paraiškoje. Paraiškos padavimo mokestis nekinta, jei paraiškoje prašoma įregistruoti iki 10 dizaino pavyzdžių. Jei paraiškoje yra daugiau kaip 10 dizaino pavyzdžių, už kiekvieną daugiau kaip 10 dizaino pavyzdį mokamas papildomas nustatytas mokestis.
Mokestis už dizaino įregistravimą, paskelbimą ir liudijimo išdavimą nepriklauso nuo dizaino pavyzdžių skaičiaus. Pratęsiant dizaino registracijos galiojimo terminą, mokamas dizaino registracijos galiojimo termino pratęsimo mokestis. Daugiau informacijos apie mokesčius ir mokėjimo būdus galite rasti mūsų svetainėje. Paprastai mokesčiai nėra grąžinami. Būkite atsargus dėl klaidinančių trečiųjų šalių sąskaitų faktūrų. Jei turite kokių nors abejonių dėl mokesčio mokėjimo prašymų, susisiekite su mūsų biuru. Ar manote, kad registracija yra būtina? Registruoti dizainą nėra privaloma. Tačiau, registravus dizainą, jūs įgysite išimtines teises į jį, taip pat teisę parduoti, nuomoti ar licencijuoti jį kitiems. Be to, tai rodo, kad siekiate apsaugoti savo intelektinės nuosavybės teises. Atminkite, sukurkite naują dizainą su individualiomis savybėmis. Nurodykite gaminio pavadinimą ir lokarno klasifikacijos klasę bei poklasį. Nuspręskite, kurioje valstybėje siekiate dizaino apsaugos. Paduokite dizaino paraišką. Sumokėkite mokesčius. Daugiau informacijos galite rasti mūsų svetainėje.